Labas rytas, gerbiama auditorija, gerbiami konferencijos organizatoriai, svečiai, mėly dalyviai. Man džiugu sveikinti Lietuvos Respublikos Seime jūsų akademinę bendruomenę, užsienio ekspertus, svečius, susirinkusius bendrai padiskutuoti ir pasidalinti savo išvalgomis dėl Lietuvos mokslo žurnalų kokybės, jų galimybių, aptarti nacionalinių mokslo žurnalų vaidmenį, žurnalų vertinimo metodologijas ir daug kitų labai svarbių klausimų. Komiteto pareiga rūpintis mokslo plėtra ir stiprinimu tiek, kiek valstybės galimybės leidžia. Ir man yra malonu matyti, kad jos tos galimybės yra po truputėlį vis didėjančios. Komitetas džiaugiasi, būdamas šio renginio globėjų. Šalies strateginiuose dokumentuose yra išsakyta pozicija siekti valstybės ir visuomenės gerovės, ekonomikos efektyvumų, plėtojant mokslą ir technologijas. Visi suprantame, kad tokia šalis kaip Lietuva tiesiog neturi kito pasirinkimo. Todėl labai aiškiai suprantu, kad mokslo rezultatų objektyvus vertinimas yra ir akademiškai, ir ekonomiškai, ir socialiai aktualu. Viliuosi, kad ši konferencija prisidės prie Lietuvos mokslo glaudesnio integravimosi į pasaulio informacinį ir akademinį srautą. Linkiu konferencijai prasmingų diskusijų ir tikiu, kad šioje konferencijoje priimti sprendimai padės dar sklandžiau integruotis į tarptautinę mokslo komunikaciją. Taigi, sėkmingo darbo konferencijoje, gerų sprendimų, kurie būtų naudingi Lietuvai. Ačiū visiems. Dėkojame pirmininkai. Ir kviečiu tarti sveikinimo žodžio švietimo ir mokslo, Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo viceministrą Rimantą Vaitkų. Labas rytas, gerbiama auditorija, gerbiami konferencijos organizatoriai, svečiai, mėly dalyviai. Man džiugu sveikinti Lietuvos Respublikos Seime jūsų akademinę bendruomenę, užsienio ekspertus, svečius, susirinkusius bendrai padiskutuoti ir pasidalinti savo išvalgomis dėl Lietuvos mokslo žurnalų kokybės, jų galimybių, aptarti nacionalinių mokslo žurnalų vaidmenį, žurnalų vertinimo metodologijas ir daug kitų labai svarbių klausimų. Komiteto pareiga rūpintis mokslo plėtra ir stiprinimu tiek, kiek valstybės galimybės leidžia. Ir man yra malonu matyti, kad jos tos galimybės yra po truputėlį vis didėjančios. Komitetas džiaugiasi, būdamas šio renginio globėjų. Šalies strateginiuose dokumentuose yra išsakyta pozicija siekti valstybės ir visuomenės gerovės, ekonomikos efektyvumų, plėtojant mokslą ir technologijas. Visi suprantame, kad tokia šalis kaip Lietuva tiesiog neturi kito pasirinkimo. Todėl labai aiškiai suprantu, kad mokslo rezultatų objektyvus vertinimas yra ir akademiškai, ir ekonomiškai, ir socialiai aktualu. Viliuosi, kad ši konferencija prisidės prie Lietuvos mokslo glaudesnio integravimosi į pasaulio informacinį ir akademinį srautą. Linkiu konferencijai prasmingų diskusijų ir tikiu, kad šioje konferencijoje priimti sprendimai padės dar sklandžiau integruotis į tarptautinę mokslo komunikaciją. Taigi, sėkmingo darbo konferencijoje, gerų sprendimų, kurie būtų naudingi Lietuvai. Ačiū visiems.